Labas rytas, štai toks vaizdas. Keliamės. Aš ir vlogą susimontavau, viską. Viskas super. Pakūžė. Jo, čia toksai laužynas. Nu, bet permiegojom neblogai. Mačiau iš vlogo, klausėt, kodėl tą šiufelį vežiojasi ant dviračio prištampuotą, tai jisai pasiskolino iš bičiulio, iš to senuko su kalėdų senio barzda ir ledkirtį ir kastuvėlį, dėl viso pikto, jeigu reikėtų, todėl ir buvo prisikabinęs prie dviračio. O dabar ką jau, be ledkirčių važiuojam, biški greičiau. Ir panašu, kad oras geresnis. Gal šiandien lietaus ir net negaus. Matosi tenais toliau, nu iš drono geriau matėsi, kad tamsus debesys, tai kaip ir neturėtume gauti lietaus, nes važiuosim plius minus palei ežerą. Tau pažiūriukas, daugiausiai čia yra ungurių ir lašišų, palarbų pietakių, dabar maišau. Vidutinis gylis 110 metrų, net taip ir mažai, didžiausias pačioje šalyje ir įdomus faktas, kad šitame ežere tilptų, žinau skaičių, 386 Singapūrai. Tiek kartų yra mažesnis Singapūras už Taupo ežerą. Turistų pamėgtas, daug pramogų, veiklų aplink tą ežerą, šitą ežerą. Nu ką, kolega išvažiavo į tualetą. Aš irgi jau šaunu į kelią.
Go! Go! Buvo čia vienas kitas kalniukas. Bet nieko, įveikėm. Iki miesto dar koks 10 km. Bet Sebastianas nori pravažiuoti, čia sakė, kažkoks takas yra paležerai iki palipakrantė. Iki pat miesto. Sako, nori kartu. Lema, sakau, ten bus biru žvyras, aš ten striksiu visiškai. Aš savo 5 kilų dviračiai tenais nepaminsiu, reikės stumti visą tą kelią. Nu jo, sako. Sakai, labai lengvas, tai jam gal ir pavyks. Sako, varau bandyti. Jeigu ką, susirašo mieste, žodžiu. Atsiskyriam dabar. Bet jo, jau miestelis nėra toli. Jau šitas visai pakankamai didelis miestas taupo. Bus. Ir žiūrėsim, ką toliau daryti. Planas, kai nėra plano. Kas visai yra. Prie žiūriuko. Ir bangelės tokios. Bet šiaip oras fainas. Saulutė pusiau taip. Negaliu skūstis. O, čia ir pompikė. Ir akteliai dviračiai. Geras. Padangų mintelis nusimti. Aktelių komplektas. Tuvai, pompa. Kiek čia iki 10 barų pučia? Na, jis iki 11 net barų pučia. Super. Matės ir Lietuvoje tokių, bet gal tik vieną kitą. Nu ką? Varom, gal užkasim kažką ir tada pasižiūrėsim dėl tų baidarių, ką čia galim padaryti. Ir ko negalim padaryti. Bet man atrodo, su to geresnis dar oras negu šiandien. Tai kaip ir, nu, matysim. O, biškį užkandau, McDonald'o. O, ir hybridį atmynę. Ir dabar žiūriu, kas čia yra. Iš tiesų, kelda tik tais pasirinkimų yra baidarių, tai nuvažiuosiu dabar. Į vietą pašnekėti, nes labai įvairiai kainos. Tai noriu išsiaiškinti. Nes iki pačių tų raižinių ant skardžio. Kaip aš matau, pagal oro liniją yra nu apie geri 7 km. Į vieną pusę. Tai, nu, čia, jo, apie porą valandų plauksiu baidarę, priklausomai palivėję prieš vėją ir tiek pat atgal. Tai jo, kaip vis daugumai rašo, tarp, nu, realiai, 3-5 valandų visas tas pasiplaukėjimas. Tai reikia pasitikslinti, kiek man tų baidarių reikės laiko.
ką patys nuomininkai rekomenduotų ir, ir jo. Tik tais dvi iš tiesų nuomos nuomininkai yra baidario. Ir reikia įsiaiškinti, ar čia su gidu jie duoda tą kainą, ar be gido. Ir šitą mėlą ir vienas nuplaukčiau. Tai čia pabandysiu dabar ir nulėkt. Dabar 2 valandos, tai yra dar laiko. O dar nesutemo. Kaip ir čia atrodo. If office is closed, please call. Hello. I'm just by your office, but I see there's no person, so I thought I will call. Yeah, we just closed. Yeah, really early. it's rough out there. No one is going out. Yeah, a bit windy today. Too windy, yeah. I want to ask, does it possible to like rent a double kayak, one kayak for tomorrow? We're open at 9:30 tomorrow, and this wind is supposed to blow through today, and be much better tomorrow. So she'll be down at 9:30 tomorrow morning. Okay, so like we need to do any reservations, or we have to like to be here at 9:30? Yeah, you can just be there about 9:30, 10 o'clock. Okay. And then she can help you, and then the kayaks are already on the beach, so you just go from there. Okay, and what is the price for double kayak? Yeah, a double is $50 an hour. $50 an hour? Yes. Because we want to go to rock carving, so how long it takes? So it's 4 hours return to get there and back. So what we do is you pay for the 4 hours and we give you a 6 hour free. Well, I know it's a rainy day, but I was longer there, so yeah. I had lots of good weather on Royce Peak. I choose to have it. Visai fainas miestelis. Tai ką, pavyko užsirezervuot baidarę, kainuoja kiek čia, apie 110-115 eurų dviem žmonėm, 5 valandom. Per tą laiką išspėsim nuplaukti iki tų raižinių uolienos ir pargrįžti. Tai būtų 9:30 vietoj. Tai dabar turim kaip ir laiko, pasižiūrėjom, kad netoli miestelio yra hot pools, karšti baseinai. Versmės, tai gal pavyks įsimaudyti ir nuplaus druskas visas. Pasižiūrėsiu, 10 minučių dar. Spa Thermal Park. Ok. Jokių šunų. Tik tai treniruočių zonose. Otumoheke Thermal Stream. Tai bus čia nice. O mes esame čionais. Hey mate. What's up? Do you know where you're going? Yeah. Yeah. To the spa. Stream. Thermal stream. Oh, the thermal stream. Just straight down here. Yeah. Yeah. Where are you staying tonight? Not sure. Wild camping? Yeah. Yeah. Wild camping. Okay. Seems clear. Okay. See ya. Anyway. Fainas parkelis. Miegoti, aišku, niekur negalima pagal taisyklės. Bet jeigu viskas ten okei su to basiniuko, tai išsimaudysim. Ir tada apsikeisiu rūbus ir nulėksiu iki skalbyklos. Ir tada viską vienu ypu išskalbsiu ir išdžiavinsiu.
bus nušauti du zuikiai vienu šūviu. Dabar jau tiek Zelandijos pravažiavęs, turiu taisyklę, kad miegoti negalima ne ten, kur yra ženklai, kad negalima miegoti. O ten, kur yra žmonių akis. Kur nėra žmonių akių, gali tikrai miegoti. Vau, fainai. Per šaknis, dum dum dum. Some downhill. Downhill, yeah. Yeah. Good. Perfect spot for the tent over here. Skaidrių upė. Geras. Nu va, kaip ir čianais. Tas karštosios versmės. Matosi, kad labai karštas vanduo bėga, net garuoja. Ir įteka va į upę. Fainai. Saliukai va padaryti. Viskas. Manau, laikas pūkštelti. Simaudysim. Nu ką, persirengiam. Galim bandyti šokti. Nu, čia dar nėra labai šilta. Gal čia arčiau, ten reikia eiti. Better? Okay. O, čia geriau. Čia kur kas geriau. Gerai. Sakyčiau, koksai 35-36 laipsniai. Better up here? Oh, yeah. Oh, awesome. Daug geriau. Daug geriau. It means even better. Or more better. Nu ką, biškį atsiprausėm. Susidėjau rūbus. Susitašę. Reikia skalbyklą lėkti, kad ir toj baidarę plauktume švarūs ir kvepiantys. Nu, o mano skudurai, jo skudurai, viską sumesim. Rūbai išskalbti, mes švarūs. Pasidėjom dar biškį restoranėlį, pasikrovėm elektroniką. Dabar važiuojam kur, tipo, legali galima pernakvoti. Čia nais mieste, kempinimo zona. Tai matysim, ar tikrai ten taip yra.
ar ne visai taip. Bet... Nu, kaip ir čia, pagal žemėlapį. Vieną vietą jau pravažiavom, kur galima stovyklauti, ten jau pilna kemperių. Who's camping area B? Where's that B? I think there that we passed this way. Yeah, yeah, for sure. The B will be there. Yep. Full of camps. Okay. Radom vietos prie upės. Skaidri, skaidri, net ir tamsoje matosi. Tas skaidrumas. Tilps čia tos palapinės. Dangus giedrėjo. Šiandien biškį vėsiau. Na, bet ir to turėsim būti prie kajakų 9.30. Tai jau 9 valandą turėsim būtinai išvažiuoti iš čia. O. Gerai, žiuo palapinė. Šiandien ryte. Super. Vakarienį turim lašišos gabaliuką. Dar kažką užkasim. Nu, aš šiaip save traktuoju kaip pakankamai lėtą stovyklautoje, palapinę statytoje ir panašiai. Bet, kad Sebastianas tai dar tikrai lėčiau status ir pakuojasi. Gal kas ir nieko nėra blogo, viskas okistom, bet jeigu taip lytų ir reikėtų greit statytis, tada jau biški... Problema. Turintom niekad, jis jau metai laiko keliauja, o šitą palapinę, kurią jis dabar statosi, turi, kaip sakė, 4 metai. Tai teoriškai turėtų mintinai užsimerkęs iš miegų pastatyti labai greitai, bet turbūt žmogus tiesiog neskupo. Šiandien daug nenukeliavom, 50 keli kilometrai, bet, nu, nieko. Mes neskubom. Wow. Vanduo žiauriai skaidrus. Geras. Kol buvau McDonald'e, ant McDonald'o šiukšliadėžės radau laikraštį. Naują tokį pusnaują. O, galvoju, pasimsiu. Susikišau į batus. Tai ištrauks man visą drėgmę. Jau pakankamai žiuvo šiandien, realiai beveik sausi, bet taip jau galės maksimaliai ištraukti drėgmę dar laikraštis, tai bus ir toje labai gerai. Tai galvau, kam išmest laikraštį, kai gali dar pasitarnauti. O su Sebastianu turbūt mūsų kelias jų pabaiga eina. Dar rytoj gal kažkiek pavažiuosim, nežinau, sunku spręs, koks jo maršrutas toliau, bet aš jau realiai ežerą pavažiavau. Va šio ežerą pavažiavau ir toliau važiuosiu link ten, kur jau ir buvau, ir tada po truputį pradėsiu kilti į šiaurę. Tenais, žodžiu, link Wellingtono. Tai šio kelio nežinau, bet manau, kad jo jau pabaiga mūsų bendras kelias juda. Nu, bet ką, visai smagi tokia kompanija, pabendrauti, pasidalinti mintim ir tiek. Tai vat, o rytoj ką, plaukėsim su baidare, bus fainai ir truputį keiti raumenukai padirbs, 4-5 valandas, tai bent kažkokia atrakcija kūnui ir man pačiam, tai labai lauk rytojaus, tikiuosi viskas bus gerai, miški ir mažiau vėjo bus, tai labai neturėtume sušlapti. Tai vat, šiandien tokia trumpa dienelė, ačiū, kad buvot, iki rytojaus, čiau.